Žalgiriui trūko gal tos, koncentracijos gynyboje, ypač todėl, kad gerus momentus gynyboje keitė labai blogi. Čia yra pagrindinis dalykas, ką turim pataisyti, todėl, kad buvo tikrai gerų momentų, bet buvo, nu, galima sakyti, tikrai labai blogi. Ir sprendimų gynyboje. Antrai pusėje paleidot Leslį. Pirmo pusėje nebuvo nemetęs nei vieno taško. Tai buvom, akcentavom, kad tai yra vienas iš komandos lyderių, kuris lemiamų momentų gali imtis iniciatyvos ir komanda ieškojo. Taip, kad taip, įmetė keletą sunkių metimų, tačiau taip, tai turi būti reakcija, kad dar labiau ant jo susikaupė. Nepriekaištai buvo dėl gynybos šiandien. Prašau? Pagrindinė priekaištai dėl gynybos buvo. Bet tai žinoma, aš manau, kad 84 taškus įmesti, žaidžiant išvyko, tai turi būti pakankama, kad laimėti varžybos. Todėl, kad prieš varžybos akcentavom, kad du dalykai gynyboje, ką turim, tai mūsų gynyba prie tritaškio linijos, tai jie neįmetė, galima sakyti, beveik nieko, tą, ką mes darėme, tą, ką susitarė, ką reikėjo daryti, kaip reikėjo žaisti. Tačiau įmetė tritaškius tokius, kur po mūsų klaidos kažkur norėjome pagudrauti, nukirsti kampą, kažkas tai nepadarė agresyvaus stepauto, kažkas tai nepasikeitė gal. Ir jie įmetė tokius tritaškius, kažkas tai pametė savo žmogų, taip kad įmetė tos taškus, kur po mūsų klaidų galima sakyti. Taip, ir to pajautė tą ritmą gerą ir po to sunku jau yra žaisti. Visi žinom, kaip Šiauliuose yra sunku žaisti ir laimėti. Kitas dalykas yra kova dėl atšokusių kamuolių. Po geros gynybos nesugebėjom atsikovoti kamuolių.